Ketvirtadienį apie 8:19 Vilniaus policijai buvo pranešta, kad miške greta Karoliniškių iš karto už vakarinio aplinkelio žmonės rado apvirtusį automobilį Audi. Žmonių greta nebuvo. Į įvykio vietą nuvykę policijos pareigūnai iki pat miško gilumoje esančios mašinos privažiuoti negalėjo. Teko eiti pėsčiomis. Paaiškėjo, kad automobilis neapvirto, o tik pavojingai pasviręs. Virš miško griovos pakibo ant dugno, galiniu ratu net nesiekdamas žemės. Vienas priekinis ratas tuo tarpu liko įsirausęs į minkštą miško gruntą. Akivaizdu, jo kol kas nežinomi asmenys seną automobilį Audi bandė paversti visureigiu. Mašina važiavo miško keliukais, kuriais vaikšto pestieji. Bėgioja sportininkai, važinėja dviratininkai. Automobiliams važiuoti šie keliukai nėra pritaikyti. Mašina palikta užrakinta, tačiau priekinis keleivo langas atidarytas iki galo. Policija jau nustatė ne Vilniuje gyvenančius automobilio savininkus, kurie tvirtina, kad mašina naudojasi jų duktė. Dabar automobilio savininkų laukia nemažos išlaidos. Vien automobilio ištraukimas iš miško savininkų lėšomis kainuos didžiulius pinigus. Techniškai tai padaryti bus labai sunku. Iškvietimai dėl mėgėjų šiame miške automobiliais važinėti miško keliukais Vilniaus policijai nėra naujiena. Tačiau iki šiol dar nėra pasitaikę, jog mašina po nakties būtų šitai palikta.